что там где-то литер. Вот уже это гавар, уже танкас, аршасас, арсипрутас, это вот уже интересный кадр. Žinant, kad mes turim pakankamą sausą orą ir pakankamai mažai lietaus, sakykim, tai galim gauti ir nemažai kiekį, kas neleis važiuoti, turint švarų kelią, vis tiek negalės važiuoti greitai, nes tai bus tas kandidatas. Mažiau rizikos yra važiuoti po greičiausią lenktynininką, turint šiek tiek geresnį kelią negu visą, mažytę kažkokią tai bent jau įsivaizdavimą, kaip turėtų atrodyti vežėją. Gracias.